Sekantis pavyzdys. Procesas, kuris valdomas žmogaus, matom, kaip dirba skirtingos pamainos. Iš principo net nereikia didelių analizių, kad pasakyti, jog šita pamaina dirba kur kas geriau nei ana. Klausimas, kodėl? Priežastys tikrai yra žmogiškosios, tai reiškia, neturi įtakos nei žaliava, nei kažkokie kiti išoriniai veiksniai, tai yra tik tai žmogiškosios priežastys. Apie šį pavyzdį būtų galima paminėti tai, kad netgi po to teko skaityti keletą straipsnių, kaip elgiasi patyrę ir nepatyrę darbuotojai. Šita zona yra šiemet priimto darbuotojų. Šita zona yra darbuotojų, kuris įmonėje dirba 10 metų ir yra patyręs. Reiškia, visai procesą valdydavo dar tada, kai nebuvo automatizacijos ir jo giliaus žinios apie technologiją šiuo atveju tam žmogui trukdo jį efektyviai valdyti. Atėjęs naujas žmogus, kuris apie technologiją tiek daug neišmano, bet jisai suranda greitesnį ryšį žiūrėdamas į kreivės, sakykime, ir jisai supranta, kad pakilus iki tam tikros temperatūros jau reikia mažintis. Žmogus gilindamas į procesą, tas vietas praleidžia, matom, išbalansuoja procesą. Patirtis šito vietų yra žiauriai įdomi, dėl to, kad visą laiką tikėsi, kad patyrę arba senieji gamyklos darbuotojai turėtų kur kas geriau atlikti savo darbus. Pasirodo, ne visada. Sekantis pavyzdys iš principo atrodantis labai gerai, didelių nuokrypių nėra, viskas gražu. Visą laiką tiesiog man kyla klausimas, kam yra tarpai tarp skirtingų procesų. Ne, jeigu žiūrėtume valandas, tai yra apie 1,5 valandos tarpas. Tiesą pasakius, įmonės gamybos vadovas šiai dienai tikino, kad tarpo mažinti neįmanoma. Tiesiog, vėlgi, pabendravę su paprastais darbuotojais, su paprastais operatoriais, turiu nuojautą, kad tą tarpą galima mažinti mažiausiai iki pusvalandžių. Tai reiškia, mes per parą taupytume 1 valandą papildomą darbų. Kitas pavyzdys, procesas, reiškia, pakraunam žaliavą, vyksta procesas, iškraunam, pakraunam ir taip toliau. Atvejis geras, išlaikėm tiek temperatūrinį režimą, tiek reikiamą laiką, viskas tvarko, energijos nuostolių neturim. Pavyzdys blogasis, temperatūrą viršinom, per ilgą ją išlaikėm, reiškia, šitos vietos yra energijos nuostoliai. Tai galima tiesiog ir nematyti iš principo, bet šio vietoj, skaičiavau, yra tam procesui berods apie 5% nuostolis. Jeigu mes tuos veiksmus atliekame neteisingai, turim apie 5% nuostolių, nieko neinvestuojant, nieko nedarant, tiesiog išmokstant dirbti. Dar vienas labai geras pavyzdys. Kai pradėjom vesti elektroninius žurnalus ir reikalauti žmonių sakyti absoliučią tiesą, kad ir kokia jinai būtų nesmagi, po kažkurio laiko pavyko taip sudirbti, kad žmonės pradėjo rašyti, kiek kainavo energetikos, šiuo atveju tai yra dujos. Ir matom, čia yra tikrosios priežastys, pabandysiu paskaityti. Operatoriaus klaida, blogai suderintas katilų iškrovimas. Žmogus pats sąžiningai parašė, kad jisai suklydo ir dar rašo, sprendimą priimsime po operatorių susirinkimų. Šitą rezultatą pavyko pasiekti maždaug po 2 mėnesių kasdieninio darbo su jais. Vėlgi, sekantis labai įdomus dalykas, parašymas, kiek energijos sueikvota bereikalingai, šiuo atveju dėl gedimo, kuris truko valandą. Šitą gedimą aptarsiu sekančiame pavyzdėje vėliau, bet dėl ko pradėjome rašyti tai, o dėl to, kad, kaip ir minėjau, sprendimai turi būti priimti žiniomis ir verte. Jeigu žmogus turi tam tikrų žinių, bet jisai nesuvokia, kokią įtaką jo veiksmas padarė įmonį, veikimas arba neveikimas.
iš principo jisai nieko iš to negali pasimokyti. Šiuo atveju 2500 kubinių metrų dujų iškeliavo į orą. Žmogus tai žinodamas sekantį kartą priims tikrai kitokius sprendimus. Dar vienas įdomus pavyzdys su monitoringu. Iš principo langas kaip langas, bet įdomioji dalis yra šita. Reiškia, pasiekus tam tikras kritinės ribas, mes reikalavome, kad žmogus parašytų paaiškinimą, kodėl. Iš principo tas paaiškinimas yra svarbu vien dėl to, kad tai yra prevencija. Antras dalykas, apie tai, kas nutiko, informaciją mes gaunam nebūtinai per pamainų pasikeitimą arba ne per savaitinį susirinkimą, o gaunam informaciją tiesiog iš karto ir reakciją galima daryti tą pačią minutę. Taigi, tas pavyzdys, kur buvo su dujom ir tuo pačiu pavyzdys, kaip skiriasi vadovo požiūris ir darbuotojų požiūris. Sustojau gamyklą, klausiu, kodėl. Gamybos vadovas sako, guolis sugedo. Štai tai yra priežastis, nuostolis 17 000 litų. Guolis kainuoja keli šimtai litų. Iš principo pats guolis. Jeigu tai būtų eilinis darbuotojas, jau sutinku, priežastis sugedo guolis, kadangi tai yra gamybos vadovas, priežastis tikrai nesugedęs guolis, priežastis yra tai, kad pirmiausia nėra pasirūpinta profilaktika, reiškia, nėra planų, kada tu privalai ateiti ir patikrinti vibracijas ir taip toliau, tam, kad tas guolis nesugestų. Antra, apie tą guolio gedimą, negedimą, o vibraciją buvo žinoma prieš savaitę. Dėl to gamybos vadovas neužtikrino priemonių tam, kad ta problema būtų sutvarkyta profilaktinio sustojimo metu. Ir tai įmonė kainavo, tas 17, ten mažiau valandų, kainavo apie 17 000 litų. Gamybos vadovas šiai dienai, žinodamas ir komunikuodamas tuos dalykus vertę paprastiem darbuotojams, priiminėja visiškai kitokius sprendimus. Ir tai duoda milžinišką naudą. Sekantis pavyzdys, sulūžęs kastuvas. Įmonė nesustojo, bet įmonė buvo pristabdyta, sumažintas našumas. Kaina, vėlgi dėl monitoringo sistemų, dėl analitikos sistemų mes galime įsivardinti kiekvienos priežasties kainą. Kaina yra tikrai 2000 litų. Kokia priežastis? Operatoriui paprasta, sulūžau kastuvas. Tai yra, aš atėjau ryte, gavau sulūžusį kastuvą. Tikroji priežastis tikrai nelūžęs kastuvas, tikroji priežastis įrankis buvo paduotas netinkamas. Reiškia, vėlgi atitinkami aukštesnės pareigas užimantys žmonės nepasirūpino tinkamų įrankių. Antra priežastis, žmogus, kuriam tas kastuvas pirmiausiai sulūžo, jisai nežinojo pačio svarbiausio dalykų, kiek tai kainuos, jeigu aš nepranešiu sekančiai pamainai, kad jie iš karto turi pasirūpinti įrankiu. Šiai dienai vėlgi žmonės tuos dalykus pradėjo vertinti, sprendimai, žinutės yra perduodamos daug greičiau. Sekantis pavyzdys, paprasta rodiklių lentelė, kurią mes naudojam kas kiekvieną mėnesį aptardami įmonės rezultatus. Matom keletą skaičių. Planinis našumas 16 tonų valandai, faktinis 14,5, perfasamų skaičius 3600 tonų, perdirbto produkto kiekis 2,2 tonų. Klausimas, ką iš to gali matyti, o iš to gali matyti labai daug. Pirmas dalykas, jeigu mes būtume pagaminę pagal planinį našumą papildomai tiek tonų pardavę su 50 eurų bendruoju pelnu, taip pat būtume susimažinę prastovų tiek, kiek jų buvo planinių, būtume pagaminę dar atitinkamą kiekį produktų. Tuo pačiu, jeigu būtume dirbę kokybiškai dėl tam tikrų žaliavos niuansų, būtume pagaminę dar tam tikrą kiekį produktų, sumoje šitą lentelį arba įmonė, sakykime, metinis resursais, žiūrint tik tai gamybą, yra virš 2 milijonų litų. Vadovui tai yra puikus signalas, iš principo šitą lentelę galbūt net labiau skirta vadovam.
tokiu būdu labai lengva pasitikrinti, turim mes resursų ar neturim. Jeigu vertintum tik tai energetiką ir tik tai perdirbimų kaštus, mes pereikvojom 70 000 litų. Tai irgi yra pakankamai nemažai. Taigi reikalavimai. Jeigu norim su tuo dirbti ir norim gerų rezultatų, svarbiausia yra vadovų įsitraukimas. Jeigu vadovas nenorės, skirs per mažą dėmesį, garantuotai rezultato jokio nebus. Mano pavyzdys su viena įmonė buvo absoliučiai tai patvirtinu. Pasiektas rezultatas, vėliau matysime apie 30% sumažintą proceso energetiką. Palikau įmonę 2 mėnesiam, grįžtų rezultatas tas pats kaip ir ankstesnių laikotarpių. Žmonės tiesiog atsipalaidavo, nes tam reikia skirti tikrai daug darbo ir daug jėgų. Toliau teisinga laiku gauta informacija, atviras požiūris, tai yra didelė problema, kadangi seni darbuotojai turi įvairių keistų senų įsitikinimų ir jų nenoras atvirai žiūrėti į problemas kitą kartą žlugdo ir tai sugaišti didžią laiko dalį žmogų įtikinėdamas pažiūrėti į problemą plačiau. Gebėjimas rastis tikrasias priežastis, kaip ir minėjau, teisingi įrankiai, kolektyvinis darbas ir vėlgi, kaip minėjau, sistemiškumas. Jeigu pradėjom ir norim rezultatų, turim sistemiškai tai prižiūrėti.